girdėm. Sveiki visi, čia Andrius Blynas. Šiandien mes esame Elektrėnų skitparke. Su jūsų Airo Plugas, Kovenskai, Naujukas ir Vadyvas. Ir dar su jumis esu Denisas. Plok Paulius. Šiandien mes darysim vlogą. Padarysim porą triukų vlogui. Jo. Einam da, padarysim. Aš irgi. Jau. Braipi pirmido. Pekino. Braipi ir sviramitka. Back ups. Tokį triuką nemoku. Здорово. Фейбл Брайт. Шкибиди туалет. Шкибиди, шкибиди туалет. Шкибиди туалет. Опа. It's no way that bro, get them. Let's go no way, bro. Oh god damn. Оп. Шито антрика поинта. Parašykite komentarus, kokį aš galiu padaryti triuką per šitą gepą. Ir aš kitam video jį pasistengsiu padaryti. Nu, girdėjau, pas mane vlogė visi girdėjau. Dvi bazerius? Visi visi vadinės. I love scooters, stickers. Let's go. Vadim. You in Russia, in Rezi. Backflip. Hashtag Vadim flip to Rezi. Jo. Hashtag Vadim to flip to Rezi. Hashtag Vadim flip to Elektrėnai. Jo. 1000 laikų ir jisai padarys tenais va backflipą. 5 laikų and jis daro nothing. Fronskite. Я мамы Кеннен, это та война. Без кадра. Так, у тебя будильник хуярит, Вадим. Andrew, ką reikia pasakyti? Reikia pasakyti? Follow and... Follow Andrius Blynas arba subscribe Andrius Blynas YouTube, Instagram, TikTok'e. And like all videos. Jo, o dabar šio momento mūsų video pasibaigė. Dėkit laikus, komentuokit, subscribe'int ir...